Dabar plenerą pristatysite Pilaitėje. Kodėl Pilaitėje? Kas tai per renginys? Na, Pilaitėje yra įdomus rajonas ir panašus ir labai skiriasi nuo Užupio. Panašus, nes yra savotiškai Vilniaus pakraštys, o skiriasi, nes iš tikrųjų yra naujas rajonas ir jame daug kas kūrėsi ir taip pat yra žmonių, kurie turi iniciatyvos kurti savotišką bendruomenę Pilaitės ir jie nori pasimokyti ir tiesiog prašo užupiečių pasidalinti patirtim, kaip kuriamas tos bendruomenės. Ir tai daugiausia reiškia su kūrybiniais žmonių pasireiškimais susijusios bendruomenės ir kaip vienas iš dalių to projekto tai yra paroda tapybos plenerų, kurie prašė aš eksponuoti. Tai todėl ir bus.